Holy shit! Marty, is that you? Doctor, we need to go back to 1895. Holy shit! Eik tu savo, atgal į ateitį mašinėlę, DeLorean'as. Jisai yra 1975 metų maždaug jo. Maždaug tais metais sėjo. Kai mašinytė, o čia tai svajonių mašinytė. Yra YouTube'e vienas, kur nusipirko DeLorean'ą. Nu, Amerikoje dar galima jų rasti, bet jų kaina nebloga. Ten stovi apie 40 tūkstančių dolerių. Tokia vidutinė, jeigu nenori visiško laužo. Ir grinai viską, visus kabelius, viską atkūrė kaip filme. Tai jeigu rasi, tai to upgrade'o automobilio įmesiu nuorodą po šituo savo vlogu. Jo, iškart pakėlė nuotaiką. Bum, DeLorean'as. Nes tik buvo nekokia nuotaika, nes vienas lietuvis pakomentavo, kad yra Olandijoje kortelė 10 eurų ir neribotas internetas Europoje. Nuvariau per pusę miesto į saloną. Pasakė, kad šitas planas galioja tik tais WhatsApp'ui. O šiaip internetas 1 gigabaitas 10 eurų. Tai principe tai yra dėl to, kodėl aš neklausau žmonių patarimų, nes jie pusę patys nežino ir komentuoja, kad bilė pakomentuoja. Tai jo. Bet dabar pamačiau DeLorean'ą ir BOOM! Iš karto taikyti. Šiaip aš nesu mašinų, nei ekspertas, nei labai mėgėjęs, bet šitą mašinytę klasika. Beje, geros naujienos dėl Paryžiaus. Nes aš sakiau, jeigu nieks manęs nepasikvies Paryžiuje, tai aš jame nepraleisiu laisvadienį, nes tiesiog nelabai kur turėsiu numesti savo daiktus saugiai. Bet vakar vakare parašė vienas vaikinukas pusiau angliškai ir pusiau lietuviškai. Ir aš tai galvoju, sako, aš buvau Erasmuse Lietuvoje, man labai patiko Lietuva ir jis gyvena Paryžyje. Tai sako, galėtų važiuoti, pasidėti pas mane daiktus, praleis naktį, tai žodžiu, Paryžyje turėsiu laisvadienį ir tikiuosi apeisiu daug lankytinų vietų, ką norėjau padaryti. Tai bus smagu, fainai. KLM'as, su šituo skridom į Namibiją. Ar truputį užsipirkau įvairesnio maisto. Grėbiau viską, ką mačiau. Pilnas maišas 20 eurų. Not bad. Norvegijai būtų už tokį maišiuką 35 eurai tikrai.
O čia, va, tai neblogai. Nusipirkau bicukių, dvi, jogurtėlio. Kasiu dabar. Nedaug šiandien nuvažiuosiu, nes lembački. Tos kortelės čia ieškojau, zigzagais važinėjau Amsterdame, kol iš Amsterdamo išvažiavau. Tai taip susigaišo, plus dar. Šiaip šiandien vėliau išidėjau, nes vlogą sumontavau, dar kolikėliau. Žodžiu. Tokių va trikdžių atsiranda. Greit prisėdau ant soliuko. Įkelti vlogą. Tai jau kėliau. Ir šis visoje Olandijoje geras. Bet pats internetas nėra labai geras. Toliau sėdam dviračio. Ir dar paminsiu gerą pusvalandį. Gal 40 minučių. Bandysiu kažkur pakrūmį stoti, nes tokie valaukai, jie labai šlapi ir labai atviri. Tai gal kažką surasiu, kokį miškelį. Už kelių kilometrų nusižiūrėjau tokį kanalas, ten tvenkinukas toksai. Yra krūmelių, miškelių, toksai. Gal bus įmanoma pasistatyti palapinę. Truputį atakiau nuo kelio, tai yra šansų. Žiūrėsim, ar vėl pasitvirtins mano įgūdžiai susirast nakvynės. Nebus labai išvaizdi, bet jau Europoje nėra ko norėti. Jau Europoje apskritai yra gerai pernakvot palapinį kažkur atokiau, o jau apie kažkokį kraštovaizdį čia. Jei pasiseka, tai pasiseka. Norvegija, tai va, galima biškį išsikalinėti ir žiūrėti. O čia ne, mačiau man gražiau, čia gražiau. O čia nais jau žiūrėk, kad tik policija neprisistatytų. Nu va, atminiau čia nais į tokią aikštelę. Aš pasižiūrėjau prie Google Maps'us, tai čia labai turbūt vasarą populiari vieta maudynių, pasilsėjimo, nes čia būna palapinės, visokio pledai vasarą žmonės atsineša, toks parkelis, žodžiu. Bet jis yra toliau nuo tako ir dabar čia šlapia, pakankamai šlapia. Šiukšliadėžę radau, čia jau krantas kaip matau. Kanalas ir galvau, kur čia pasistatyti palapinę. Ir žiūriu, čia yra du ažuoliukai. Tada man taip toptelėjo mintis, kad tai po medžių tai bus tikrai sausio. Pasitikrinau tikrai, tikrai pakankamai sausa. Tai va čia, nusimečiu palapinę. Įsitempiau. Tai manau, po ažuoliukų tai ryte nenukris rasa. Ir gal truputį apdžius mano palapinė. Nes dabar principė visą laiką joje laikosi ta drėgmė, nes atrodo biškį apdžiūni, apdžiūni. Bet rasa, kai krenta, tai taip vėl sušlapina stipriai, o plus Olandijoje velniškai šlapia. Velniškai šlapia ir velniškai drėgna. Tai nieko norėčiau, viskas nuliniam lygiai arba žemiau nulio vanduo. O čia pavyzdžiui. Čia bala. O čia jau sausiau. Ten dar sausiau. Nu žodžiu, čia sakau. Tai taip tenka paieškotų vietų, kur būtų galima sausiau pasistatyti palapinę. Kai žemo altitudė, tai nėra ir to vandens sugeriamumo žemėje. Praktiškai viskas stovi, viskas stovi. Tai va po to berželio čiučiu sausiau. Ir gal rasa nenukris. Ir babtis čia tokio praėjo su šuniu. Nemanau, kad jai čia trukdžiau. O susirašiau su Viljamu.
Ir sako, jo, be jokių problemų gali pas mane išsiplauti, palapinį išsidžiovinti. Tai aš Viljamą pasieksiu maždaug už 10 dienų, jeigu viskas sėkmingai. Tai va, gera savaitė, sustiksiu su Viljamu, eina savo po tiek laiko. Nes mes su juo susitikom birželio vidury, kažkas apie birželio 15, Suomijoje. Suomijos pradžia buvo. Tai jo. Ir pas Viljamą aš tada išsiplausiu palapinę, išsidžiovinsiu ją gerai. Tai jau bus ir su normaliu kvapu, nes dabar ir dar kvapas ir drėgmė. Nėra ko norėt, aš ją naudoju dieną iš dienos. Šiandien jau yra 144 kelionės diena. Tai tiek pat ir naktų toje palapinėje, šitoje palapinėje. Tai nėra ko norėt, jinai dirba pilnu pajėgumu. Dar nebuvo labai gerai išvalyta, išplauta. Tai pabandysiu pas Viljamą aš ją išsiputoti, išsiplauti, išsidžiavinti. Nes kam esmė, apskritai visus daiktus, rūbus, kurie yra atsparus vandeniu, ar tai su Gore-Tex'u, ar tai va kaip palapinės, jų negalima skalbti skalbimų mašinose. Nes tiesiog tu mažini tų daiktų atsparumą vandeniu. Tai pavyzdžiui, šitos striukė niekad nebuvo skalbtas skalbimo mašinų. Visos kelionės metu aš visą laiką skalbiuosi rankomis, tiesiog su muilu, šampūnu, kad tiesiog tą prakaitą, druskas, kvapą nuimtų, purba kažkokį ir viskas, tiek ir užtenka. Nėra to skalbimo, grėžimo funkcijos. Tai ir taip su visais daiktais, rūbais, pavyzdžiui, šitie Gore-Tex'iniai kedai, irgi jų negalima į skalbenkę mesti, viską rankomis su vandenuku, skuduriuku, šepetėliu ir viskas, apiplauni, gali paduką tik išsimti į skalbenkę, bet šiaip tai tas pats ir su palapinė, tai palapinė rankom išputosiu su kokia kempinė, nuplausiu gražiai ir viskas. Nes kiekvienas metimas į skalbimo mašiną, tai vis mažėja tas efektyvumas vandens atsparumui, tai jo, todėl va, kartais kai kurios dalykus tenka komplikuočiau skalbtis. Reik neužmiršti gražių tradicijų. Spraitas. Ir jau čia, žinot kokia kaina? 50 centų. O. Norvegijoje 24 kronos, tai 2,5 euro, čia 50, sveikata. Na va, dar ką pasiėmiau, kitketo, pakelyje 5 eurai, mandarinai, guminukai, papigiai, ieškojau varškės ir išverčiau į olandų kalbą ir angliškai, sakau cottage cheese, tada olandiškai ten vėl kažkaip, tai ką jie man davė, tai kastinis, aš kaip suprantu, po to kažkas truputį skaniau negu tunas, tai čia irgi kažkokia žuvis, silkė gal, to matosi, tokia, nu žodžiu, svoguniukai čia atrodo yra, irgi valgysim. Ir pasiėmiau dešrelių. Dešrelių Norvegijoje tokių dalykų nėra. Tai čia dešrelės tiesiog skardinėje, jautienos. Kiek čia kainavo? Euro 60, kažkas tokio. Tai gal pusryčiam pasiliksiu. Šitie geruliai. Čia su pudingu. Tai 25 centai. Batoniukas, žinoma, uogienė, slonikas, 450 gramų, 90 centų. Už tokį kiekį Norvegijoje, nu jo, kainuotų. Ir ananasų dar konservuose. Nes norisi tų vaisių kartais va tokių konservuose, šlapesnių.
Tai va, apsipirkau, išleido 20 eurų. Tai šiandieną ir rytoj maisto turėsiu. Ir gero vakaro. When I'm around you, I get a bit nervous. Like in a plane before a scene.